Slavu Ukrainą. Sveikas. Sveiki visi. Oi, nepykit, čia pas mus buvo biškinės susišnekėjimas. Susišnekėjom, jo. Mūsų kaltė, atsiprašom labai. Tie, kurie prašė komentaruose, kad gyvai transliuotume, kol kas neturim techniškai, reiktų į laptopą jungti kamerą, bet mes link ten einam, bet kol kas negalim to. Bet... Nu, jeigu trumpai, bendras paveikslas pirmos, antros dienos. Aišku, situacija yra bloga, bet ne tokia bloga, kaip tikėjosi rusai. Ir ne tokia bloga, kaip šiaip jau manė daugelis tų, kurie žadėjo, kad Kijevas kris per 48 valandas. Ir nors Kijevo prieigose mūšė vyksta, bet tai akivaizdžiai, tai dar nėra tai, ką būtų galima pavadinti šturmu. 4 milijonų miestas ir su priemaišiais tai labai didelė teritorija. Tu supranti, Algi, va čia ir toks niuansas, kad iš viso to, ką aš mačiau, iš to, ką įmanoma pamatyti per tą viešuosius duomenis, ir tai, ką skelbia be pusės kariaujančios, man susidarė įspūdis, kad Kijeve praktiškai nebuvo gynėjų pajėgų. Panašu, kad toks įspūdis tikrai yra. Tarsi kažkiek tai buvo, bet tai buvo tie vadinami terbatai arba teritorinės gynybos batalionai, tai iš esmės dėdės 40 plus su automatais, ir kurie buvo suformuoti pakankamai paskubomis ir pavadinti juos kovinių vienetų niekaip liežuvis neapsiverčia. Jie tinka tam, kad nebent atlikti objektų apsaugą, geriausiu atveju. Landsveras. Čia jau ne Landsveras, čia yra Landsšturmas. Nes šitie šveicarai dalyje, supranti, tai yra vėras, tai yra kariuomenė, paskui Landvėras, tai čia berods nuo 30 iki 40 ir paskui nuo 40 iki 50 Landsšturmas, tai prasme, kad visuotinė mobilizacija, po 50 šautuvą dovanų į namus, kad ir dalyvauk šaudymo varžybose su pulko draugais. Tai štai būtent tie terbatai, tai ir buvo tokie, žinai, Landsšturmas. Ir tiesiog pagal, matosi jau iš to dviejų mūšių dienų, pagal ukrainiečių gynybos planą, jie skaičiavo, jog pagrindinis smūgis, kur buvo stiklos didžiausios rusų pajėgos, tai bus iš šiaurės rytų per Charkovą ir iš Donbaso. Ir tenai sutelktos buvo pagrindinės jų pajėgos, ir kaip mes matom po šitų dviejų dienų mūšių, būtent tos, tai yra tos vietos, kur rusai praktiškai neturi jokio pajudėjimo į priekį. Tenai kilometras šiandien, kilometras ten. Charkovas iš vis pirmą dieną jie atlikė, gavo į dantis ir šoko, bandė apeit, nelabai pavyko, dabar bando, šaudo jau kelintą... Kelintą naktį, sakym, taip, nes jie vis taktimis pradeda apšaudimus. Ir dabar jau Charkovas iš to, ką aš matau vaizdo įrašuose, jį lupa smerčiais ir uraganais, tai yra kasetiniais užtaisiais, kurie by default, tai yra ne tiek prieš karinės maigas, kiek apskritai miesto harasinimas. Nes šiaip jau esantiems šarvuotojų technikoje, apsikasusiems arba bent jau pasislėpusiems patalpose, minimaliai tvirtuose. Ten tuos bombikės, kurias paskleidžia iš kasetinių užtaisų smarčių uraganai, tai ypatingo nepadaro. Jie yra atvirai jėgai. Pavojingi ir jeigu jie užtaisyti nusitaikančiom galvutėm, jie yra pavojingi, pavyzdžiui, šarvuotojų technikai maršo metu. O tada, jeigu tokius pagauna, tada taip, tada būna kurva sudaužytų geležų. Jo, geležų, kūnų ir kitų dalykų mes čia vat, iš karto įspėjo, tai vaizdas neslapnų nervų žiūrovam. Yra vaizdo įrašas iš Kijevo, rašoma, kad ties Bučios priemiesčių, čia yra šiaurės vakarų priemiestis, link Hostomelio oro uosto, kur ten tie desantas sėjo. Mes su Google Maps sėdėm ir jums labai rekomenduojam, labai paprastai. Jeigu galit, jūs tiesiog dabar pasiimkit Google Maps, atsidarykit. Kijevas ir pavyzdžiui, atsidaro Kijevą. Ir vat, tiesiog tai taip yra daug patogiau žiūrėti. Vat, kai jūs žiūrite į Kijevą, kai žiūrite į Kijevą, eina per vidurį tas vandens telkinys didžiulis. Vat, ir į kairę nuo jo matosi Hostomel parašyta, Bučia, Horenka, o paskui jau priemiešė, paskui jau matosi paties Kijevo vaizdai. Tai vat, ties Bučia Ukrainos, ar tai kasetinės galvutės, ar kaip prašo kai kas, kad bairaktarai padirbėjo,
vat, vaizdai, kuriuos sakau, net ne N18, N28. Jeigu YouTube'as neuždarys mūsų šito video. Čia ne iš YouTube'o. Atiesa, jie gali šiaip paimti. Mhm. Nes vaizdeliai, tai... Algoritmas gali atpažinti, nes aš žiūrėjau, Newsader yra toks geras vaikinas, bet neįmanoma klausyti balso tembrų. Bet, nu, tiek to. Tai jis dėjo vaizdus vakarą ir kur presumably iš Bairaktarų. Mhm. Jis sako, aš dedu video stop kadrus iki sprogimo, nes YouTube'as tuos dalykus, mhm. reiškia, blokuoja. Tai supraskite, tai, ką jūs mato, ten tas užsivedimas, tas reiškia, tai kiklis, mhm. ant žemės stovinčio objektų, sako, reiškia, jis jau sunaikytas. Nu, čia tikrų nėra, kiek smažoji ir vaizdai, nes jau ukrainietis praeina, filmuoja jau po visko. Mhm. Va, tai štai, jau... Aš turime ten iš Bairaktaro. Aš tuoju, ką mes čia įdėsim, mhm. pažiūrėti. Okay. Na, tai, bet ir tai, kas jau dabar vyksta, žinai. O, šios razgvardijai.